LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Sveiki, čia Diktiniai rodymai, rašo Adas Puklevičius, šios laidos autorius ir vedėjas. Tarsi prabėgo Seimo rinkimai, tačiau kalbėti apie juos taip, kaip kalba kiti politologai, analitikai ir dar kas nors nesinori, nes vis dėlto Diktiniai rodymai yra ne visai apie tai. Diktiniai rodymai yra daugiau apie civilizacinius riboženklius, kur mes einame, kur mes esame, kaip mes norime tai atsidurti. Ir Seimo rinkimai, kodėl yra tik tai vienas iš tų markerių, kuris žymi tą mūsų kelią. Tačiau toks markeris, kuriame kartais vėl kyla klaustukas, ar tikrai mes esame tiek jau toli pažengę. Tiek demokratijos, tiek žmogaus teisų suvokimas ir tiek, kaip mums kartais atrodo. Nes vienoje iš tų analizių Mažvydo Jastramskio nuskambėjo labai liūdna pranašystė, kad 4 metams mes galime atidėti partnerystės projektą į stalčių, kadangi nei besiformuojanti dauguma, nei kas nors kitas, nesim šito klausimo kelti ir labai gali būti, kad per tuos 4 metus mes atsiliksime ir nuo Bulgarijos, ir nuo Rumunijos Europos Sąjungoje šiuo klausimu, nes visur kitur yra jau viskas sutvarkyta, viskas pažengta ir taip toliau. Tai yra, kodėl yra tai vienas iš tų požymių, kuris, bet stiprus dalykas, stiprus požymis, kuris apibūdina tai, kur mes esame žmogaus teisių suvokimo prasme. Tačiau galbūt aš klystu ir galbūt yra kitų simptominių ženklų, kurie signalizuoja tą progresą, kurį mums vis dar reikės nueiti. Ir kodėl mes čia esame, apie tai bandau šnekėti su Jūrate Juškaite, kuri yra žmogaus teisių centro vadovė Lietuvoje. Jūrate, labas. Sveiki. Tu vienoje laidoje kalbėdama pasakėjai tokią mintį, kad paradoksalu, tačiau nesimama sutvarkyti žmogaus teisių problemos, kuri nieko nekainuoja. Taip, tai yra civilinės sąjungos arba civilinės partnerystės, ar nesvarbu, ar ne, kaip pavadinsiu, neturi tas pavadinimas didelės reikšmės. Bet taip, iš esmės šito klausimo sprendimas kainuotų šiek tiek, bet labai daug tikrai kiek? Aš net nematau jokių apskritai kažkokių sąnaudų kaštų ar dar ko nors. Lietuvoj valstybės sistemos yra padarytos, kaip mes žmogaus teisų žargonį esam įpratę tai vartoti, tai yra heteronormatyvios. Pavyzdžiui, jeigu nueisi į įvairius valstybės registrus, tai ten gali būti nepritaikytos registrų sistemos. Ai, nu bet čia perprogramavimo klausimas. Tai daugiausia turbūt išlaidos būtų susijusios su tuom, kažkokių didesnių išlaidų greičiausiai nebūtų. Nu, gali kažkas, aišku, pakeliu išlys, bet tai yra registrų centro įvairūs tokie duomenys, kurie nu, IT darbas šiais laikais nekainuoja labai pigiai, o kai tai yra valstybės valstybės IT darbas, tai aišku, jis kainuoja dar daugiau. Bet čia iš esmės yra. Bet vis tiek yra minimali absoliučiai suma, kurią aš sakysime lyginčiau, nu, pavyzdžiui, kita kokia nors iniciatyva susijusi su žmogaus teisėmis ir labai suprantama ir reikalinga ir sveikina ar panašiai, bet ją gali apskaičiuoti, kad, pavyzdžiui, pritaikyti, kad tai viską žmonės su negalė, su fizinė negalė, judėjimo negalė galėtų visur kažką pasiekti, tai yra jų vežimėlėms, tai yra tikrai tu gali suskaičiuoti, kiek tai kainuos perdirbti geležinkelio stotis, perdirbti autobusą, tai ir panašiai. Čia išlaidos yra mažos. Tai kodėl dėl ties dalykų, kuris nieko nekainuoja, kuris nieko nekainuos, ne viena mokesčių mokėtojai, jokia teisė iš jo nebus atimta ar sumažinta, kodėl dėl to taip ilgai mes laužome ietis ir mums niekam nepasika padaryti. Kas su mumis yra blogai? Nežinau. Man... Kaip tau atrodo? Vis tiek dirbi toje srityje, kuri nuolat susiduria šitais klausimais kiekvieną dieną ir bandai suvokti, kokios yra, ar nežinau, ar giluminės, ar seklesnės, tačiau priešasis, kuris lemia tą pasipriešinimą, kad čia būtų gal galės tvarkyta dalykas, kuris niekam nieko nekainuoja. Aš sakyčiau, gal išskirčiau kokias turbūt 3 priežastis, nežinau, ar tiek laiko turim, bet galim pabandyti. Okay, jo, turime laiko pakankamai. Aš taip greitai nekalbu, kaip tu, Aidai. Tai man sudėtinga taip greitai viską susakyti. Atsiprašinėti nereikia. Tiesiog jokauju, kad šiek tiek lėčiau kalbu. Tai pirmas aspektas, aišku, yra istorinės aplinkybės, sovietmetyje tos pačios lyties porų nebuvo, tos pačios meilės tarp tos pačios lyties asmenų nebuvo, šitas diskursas, pokalbis iš esmės neegzistavo, o žinom, kad ir vyrai mylintis vyrus arba jaučiantis potraukį vyrams buvo dar ir baudžiami kalėjimu, jiems tai grėsė, ne? Tai buvo baudžiakas. Už tai, ką myli, tau grėsė baudžiakas. Į moteris, aišku, buvo žiūrėta šiek tiek, atlaidžiau žodis netinka, nes jos tiesiog mažiau rūpėjo. Iš viso užmirštamas kaip fenomenas toksai. Kaip fenomenas, moterų seksualumas šituo aspektu buvo tiesiog mažiau kam įdomus ir moteris, na, blogiausia atveju esu girdėjus apie tokius atsidurdo psichiatrinėse ligoninėse ir tapdo to tokio
psichiatrijos objektu, kuo tapo beje ir mūsų disidentai ir įvairų žmonės sovietmečių. Tai čia yra vienas aspektas ir kai mes žiūrim į tuos komentarus arba kaip žmonės suvokia homoseksualius asmenis ar translyčių žmonės, tai mes matom, kad to sovietinio diskurso atgarsių yra pilna, kad tai yra ligoniai, kad juos reikia uždaryti, kad juos reikia tą, na ir dar kažką. Jūrate, aš galėčiau tau truputį ne tai, kad paprieštaraut, bet papildyti, nes buvo šalis, kurios visiškai nesidūrėsio su Sovietijos, su komunizmo ir su tokia priespauda, tai yra vakarų šalis, kurios irgi šitas dalykas buvo ilgą laiką tabu draudžiamas. Pataisyk, jeigu neklystu, bet man atrodo, Didžioji Britanija iki pat 70-mečio pradžios, tai buvo vadimasis straipsnis irgi už Sodomiją, tai šalyje, kuri to ne visko nepatyrė, tai kodėl visuomenės perėjo per tą netolerancijos ir šito reiškinio atmetimą nepriklausomai nuo jų santvarkos. Nebijotinai, šitoj vietoj nebandau pasakyti, kad Sovietų sąjunga būtinai buvo labai išskirtinė, bet yra keletas aspektų. Pirma, tai yra... Kadangi, kaip be būtų taip, vakarų šalis buvo laisvos, ar ne, juose neegzistavo, na, plius minus, ar ne, neegzistavo cenzūra, aišku, yra visuomenė, kur taip. Visuomenėse visada yra dalyko, apie kuriuos galima ar negalima kalbėti, bet iš esmės dėl to mes turim, ar ne, vadinamai gay liberation movement, arba homoseksualių asmenų įsilaisvinimo judėjimus 70-aisiais, 80-aisiais jungtinėse valstijose, UK ir kitose valstybėse, žmonės turėjo procesą, kada galėjo kalbėti, diskutuoti, kelt klausimus ir tam tikra prasme, na, tas procesas įvyko pačių žmonių pastangomis, pačios bendruomenės pastangomis, lipdant, ieškant sąjungininkų ir gyveninant, na, tiesiog procesą, procesas tai buvo. Tuo tarpu, tuo pačiu laikotarpiu Sovietų sąjungoje mes apie tai neturėjom galimybės kalbėti. Ir, pavyzdžiui, toje pačioje Lietuvoje tas baudžiamojo kodekso straipsnis už homoseksualius santykius buvo panaikintas tik 93 metais. 122 straipsnis. Ir ne dėl to, kad buvo kažkaip įsiklausyta visuomenės nuomonė arba įsiklausyta bendruomenės nuomonė, nes tokia tuo metu dar labai sunkiai. Mezgėsi iš tikrųjų, bet ji nebuvo labai viešai girdima ir matoma, bet todėl, kad mums reikėjo stoti į Europos tarybą. Tai va čia yra esminiai tokie skirtumai ir kai tu, man atrodo, kai tu neišsidiskutuoji arba na, neįvyksta tam tikri procesai, tai dėl to mes girdime tam tikrus specifinius sovietinio diskurso atgarsius. Kai turime vieną vertus nusikaltimą ar ne, tai laikoma nusikaltimu, bet tuo pačiu metu egzistavo ir tas vadinamasis medikalizuotas diskursas, kaip buvo tai laikoma ir liga. Jo, iškreipimų liga, nukreipimų nuo normos tiesiog ir tie, kurie galima gydyti, reikia gydyti. Ir tada po nepriklausomybės atgavimo, kai religinės bendruomenės pasijaučia lengviau, atsiranda trečiasis vertinimo toksai, na, aš čia taip stambiai dideliais, užmojais kalbu, atsiranda religinis vertinimas, ar ne, kad tai Dievas sukūrė Adomą ir Jėvą, Sodomą ir Gomorą. Na ir visas tas, ar ne, visi tie komentarai ir visas tas šitą mąstymo liniją, kurią mes tikrai puikiai žinom ir girdim. Tai va šitas miksas, istorinis miksas, aš manau, kad turi nemažai įtakos. Kita vertus, jeigu mes kalbamės žmogus su žmogum, tai tiesą pasakius, netgi tokiuose gana konservatyviuose sluoksniuose to pasipriešinimo arba nesupratimo, kad santykius ar tos pačios lyties asmenų reikia, na, sakykime, sutvarkyti, legalizuoti. Ar normalizuoti. Normalizuoti, puikus žodis. Tai to supratimo yra ir aš netgi, sakyčiau, daugelis mūsų kai kurių ypač konservatyvių politikų nusteptų, nors gal jie susitinka su žmonėmis ir vis dėlto žino, ką jie galvoja. Bet tada prasideda, aišku, diskusija apie tai, kokia apimtim, kas į tai turėtų įeiti, ar vaikų klausimas turėtų būti liečiamas, ar neturėtų būti liečiamas. Iš visuomenės nuomonės apklausų mes matom, tam tikrų darytų mes matom, kad būtent vaikų klausimas yra tas, kuris ir sprogdino žmonėms smegenis Lietuvoje. Ir tada, aišku, politikai, kurie bando ar ne pasidaryti politinių taškų iš šito klausimo, visada meto tą vaikų klausimą. Jo, čia tik pirmas žingsnis, po to atsiras įvaikinimai, po to atsiras dar ko nors, nepaisant to, kad projekte apibrieštos būtent tik tas pirmas žingsnis. Taip, tai ir tada mes vat, natūraliai perinam prie tos trečiosios sudėdamosios dalies, kuri yra, man atrodo, turi labai daug neigiamos įtakos, kodėl civilinės sąjungos, pavyzdžiui, įstatymas nebuvo priimtas. Tai yra tai, kad, nu, politika yra toks dalykas, arba tiksliau, politikai gyvena iš to, kad vieną grupę pakursto ar ne,
pasako, žiūrėkit, yra problema ir mes ją išspręsim, mes neleisim jiems ateiti, atimti jūsų vaikų, nežinau, ir jiems to reikia. Nu, vat, kad jie gyventų toliau, kad juos rinktų, kad jie patektų baubas, kad būtų priešas, kad būtų galima kažko pagrindu vienytis prieš kažką. Mobilizuoti. Jo. Pasakyti, ar ne, kad va, šitie yra priešai, šitie yra geri ir mes, va, jūs esat geri ir mes jums atsvausim. Tai va čia yra dar viena problema, nes per pastaruosius 4 metus su nueinančia kadencija viena vertus mes tikrai turėjom daug diskusijos ir man atrodo, kad daug žmonių tiesiog pradėjo apie tai galvoti, nuspręsti, kurio pusė yra. Aišku, su tuo atėjo ir daug neapykantos, bet tai reiškia, bet tuo pačiu tai reiškia ir tokį didesnį politizavimo klausimą. Kai, yra vis, kai to politizavimo kai kuriais atvejais visai jo nereikia ir tą klausimą būtų buvę galima ramiai spręsti ir tiesą pasakius kitų valstybių patirtis rodo, kad po 5 dienų visi pamiršta, nes... Kaip nes tiesiog, su visais klausimais, kaip sunku su garsiaisiais W, X kaip su, ir kitais, kur ten buvo, nu, ne tai, kad jėtis laužomas, ten buvo laužomas, tikrai medžiai, ten kamienai virto ir po 5 dienų... Visi ir... užmiršo ir pamatė, kad nestiga nebeliko kokių problemų. Bet vis dėlto, Jūrate, aš noriu tavęs paklausti, ar šitas va, socialinės sąjungos arba partnerystės įstatymas, ar jis yra kažkuo unikalus dėl to, kad jame yra tas trečiasis religinis komponentas, kuris yra susijęs su tuo, nu, su tais tikėjimais arba mitais arba dar ko nors, kuriuos mes atsinešime iš senų senovės ir kurie yra ir dabar su mumis. Ar vis dėlto tai yra tiesiog tipiškas bet kokio progreso žmogaus teisės srityje pavyzdys, kad iš pradžių būna labai sunku. Taip mes galime kalbėti apie tiesiog, nežinau, požiūrį į kitą rasę, požiūrį į kitą tikėjimą. Ta pačia Anglija prisiminus, kur mums visuomet atrodo kaip tolerancijos ir progreso pavyzdys, bet ilgą laiką buvo įstatymai, kur katalikai negalėjo išimti tiesiog pareigų be jų, jokių viešųjų. Ar vis dėlto tai yra būdingas, tiesiog kaip ir visi kiti pavyzdžiai, ar vis dėlto jis kažkuo yra ypatingas ir šiek tiek ne tiek jau simptominis? Sunku taip vienareikšmiškai apibendrinti ir pasakyti, nes viena vertus tai žinoma, mes juk ir dabar žiūrint į tai, kas vyksta Jungtinėse Amerikos valstijose, mes matom, ar ne, kad vadinamieji, net nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, evangelicals, ar ne, jie... Evangelikai. Evangelikai, turbūt bendrinė tokia frazė būtų, jie bando, ar ne, per Trumpo kandidatūrą ir per Trumpo asmenį tam tikrus anti-LGBT iniciatyvas prastumti. Bet sunkiai labai einasi, nes man atrodo, Amerikoje tai jau tapo norma. Tai žiūrint, kas tapo norma, tos pačios lyties poros, tos pačios lyties santokos, taip, tai greičiausiai jau yra tam tikras konsensusas, bet kai mes kalbame apie translyčius asmenis, tai šita žmonių grupė Jungtinėse valstijose, mano požiūriu, vis dar labai labai pažeidžiama, nepaisant to, kad tai yra, na, tikrai mažytė visuomenės dalis, bet ypač super konservatyviem politikam, na, pavyksta kažkaip išdidinti tą problemą ir padaryti ją tokią, apie kurią diskutuoja visi politikai beveik. O kiek tai yra, vėlgi, aš apsiprašau, kad dar to nebaigus atsakyti klausimą, aš kartu bandau ant jau užliptyti dar antrąjį klausimą, kiek to, manau, tai gali būti susijęs su tuo, kad tuo pati translyčių problema yra daug sudėtingiau žmogui suvokiama, negu, sakykime, ta pati, kad ir vienos lyties potraukis tai pačiai lyčiai, kadangi tai turėjo visi draugą, turėjo pažįstamą, turėjo dar kažką, kur su to, ir tai yra galų galia reiškinys, kur visiems jau savaime tarsi suprantamas, netgi pavyzdžiai iš gamtos. O čia žmogaus suvokimas, kad tu esi viena lytis įkūnyta kitoje lytyje ir norinti pakeisti, yra nu, daug rečiau sutinkamas ir dėl to žmogui sunkiau užmauti smegenis ant šito, savo smegenis ant šito, ir tai suprasti. Ir tiesiog jis pradeda galvoti, nu, čia tai jau tikrai nesąmonė. Ir turi praeiti daugiau laiko, kol susigyventi su mitimi, kad ir tai egzistuoja, ir tai būna, tik tai net nėra toks dažnas reiškinys, kaip, sakykime, gėjų visuomenė skaičius. Žiūrint į tą pačią Ameriką, aišku, translyčių judėjimas kaip toksais, arba tiksliau judėjimas per se, nes ilgą laiką lytinė tapatybė nebuvo suvokta kaip tam tikras atskiras dėmo ir šita žmonių grupė dažnai laikyti, pavyzdžiui, tiesiog gėjais. Tai tas judėjimas prasidėjo šiek tiek vėliau ir, aišku, istoriškai žvelgiant, jeigu mes galvojame apie translyčių, kaip tokių, translyčių terminas atsirado 90-ųjų pradžioje, tai aišku, yra galima kalbėti apie tai, kad na, šiek tiek mažiau laiko yra ir kad tai yra natūralu. Ir, aišku, šitas klausimas yra sudėtingesnis medicinė prasme,
ilgą laiką netgi tarptautiniai lygų klasifikacijoje transseksualumas, kaip toksai, ten yra, buvo vartojamas toks žodis, jis buvo laikomas psichosveikatos sutrikimu ir Lietuva iki šiol laikomas, nes dar mes neturim naujo lygų klasifikavimo Lietuvoje įsidiegę. Tai jo, viena vertus aš sutinku su tuo, kita vertus man atrodo, kad translyčių klausimų visai neblogai buvo pajudėję prie kitose pačiose valstijose, tačiau tas klausimas tikrai yra nepriimtinas, nesuprantamas, nenoriu sakyti labai radikalioms, bet vis dėlto tom radikalesniem krikščionių kaip aš vadinu, paraidiniams biblijos skaitytojams, kurie skaito paraidžiui ir viską suvokia taip, kaip parašyti ir niekuomet negalvoja, kad tai gali būti alegorija, kuri parašyta vis dėlto prieš daug tūkstančių metų ir kurią mes šiais laikais turime interpretuoti šioje kitaip. Taip, ir na, šitų grupių, sakėjim, toks politinis suaktyvėjimas arba iškilimas tam tikras ar ne su ta Tea Party Amerikoje, su Trumpo ateimu, jis, na, tokia nuvilnyjo banga tam ir kad yra patokslu, kad ateimas su prezidentu, kuriam visa šitos problemas, visą jo gyvenimą buvo dzin. Visiškai dzin. Nes jis buvo labai lankstus tipiškas niujorkietis, kuris puikiausiai priima žmonės tokie, kokie jie yra, ir jam taip absoliučiai, jam svarbiausia, ar jis yra winner, ar jis yra loser. Tarsi, ar jis laimi kažką, ką jis daro, ar jis pralaimi. O kokios jis spalvos ir kokios jis orientacijos, jam visą gyvenimą buvo nusispjauti. Tai šitą, manau, reikia įvertinti, ir taip pat reikia įvertinti vadinamai tą tokį, na, pasaulinį anti-gender movementą, ar anti prieš, nežinau, lietuviškai, prieš anti-gender jau daug kas iš tikrųjų Lietuvoje žino ir supranta, yra girdėję. Tai irgi tai yra, na, ypač konservatyvus judėjimas, kuris yra kilinimas, ar ne, yra tokie trys, sakykime, atramos taškai šito judėjimo. Tai yra Jungtinės valstijos, na, jau mes truputėlį apkalbėjom, tai yra Vatikanas ir Vatikano politika, ar ne, ir galimybė skleisti savo įtaką. Ir prie šito judėjimo paradoksalų yra prisikabinusi ir Rusija, Putino administracija. Ir todėl mūsų, na, sakykime, tokie kraštutiniai dešinieji atsiduria labai paradoksalioje situacijoje, nes viena vertus jie kalba apie savo vertybę, savo įsitikinimus, na, ir laisva Lietuva, mes tikrai kiekvienas laisvas tai išreikšti. Bet kita vertus, jie šitoje vietoje tai darydami tuo pačiu skleidžia ir minkštąją Rusijos jėgą Lietuvoje. O negali būti, Jūrate, dar kitai, kad šitą judėjimą, bent jau pas mus turime nei, kad o ne, jokių būtų ne Rusija, kur gero, čia visi kitai atskiri tikslai yra, maitina dar ir tai, kad susidaro įspūdis, kad per daug orientuojamas vien tik tai į žmogaus teisės per lytiškumą apibrėžimą, užmirštant, kad jis yra tik tai dalis apskritai, kad žmogaus teisės yra tavo požiūris į kitą. Tai yra, kaip tu nori elgtis su žmonėmis, kaip nori, kad jie su tavimi elgtųsi ir nusistatyti tam tikras taisyklės, kurios būtų bendros ir universalios visiems, o nebūtų kažkas pritaikoma, nebūtų tik tai sufokusuotos vien tik tai į lytiškumą suvokimą. Taip, tai Lietuvoje iš tikrųjų žmogaus teisės aš kažką neseniai turėjau pokalbį su vienu žmogum, kuris dirba viešųjų ryšių srityje ir jį man sako, nu, žinai, Jūratė, reikėtų vieną klausimą spręsti, sakau, nu ir koks tas klausimas, ko aš nenoriu tavęs mokyti, bet yra problema, kad Lietuvoje žmogaus teisės tikrai yra labai dažnai suprantama ir, nu, per kokius 2-3 klausimus maksimum, tai yra tos pačios lyties santykiai, na, seksualumas žmogaus, tada lytiškumo augdymas, tai ką mes dabar turim gyvenimo įgūdžių programa ir va, visa šita erdvė. Ir trečias komponentas, tai yra Stambulo konvencija. Ir aš sakau, sutinku su tavim, bet sakau, tai yra klausimai, kuriuos mes esam pasiėmę, su kuriais mes esam nusprendę dirbti. Tai yra tos pačios, tai yra partnerystės klausimas ir Stambulo konvencijos klausimas, tai yra klausimai, nu, va, jie buvo aštrus ir mes nusprendėm, kad ok, mes priimam šitą iššūkį ir dirbsim su jais. Bet žiūrint politiškai, aišku, tai yra patogu tam tikroms grupėms. Tam tikro susifokusuoti, kalbėti apie žmogaus teisės ir žmogaus teisių va tą žodžių junginį sėti su keliais klausimais ir bandyti jį taip diskredituoti neabijotinai. Ir čia turbūt yra tam tikras akmenėlis ir šiaip žmogaus teisių organizacijų lauka, kad kitos organizacijos arba galbūt ir mums reikėtų dažniau kažkaip, nu, vat, kooperuoti su kitom organizacijom ir nešti tos kitus klausimus apie socialinės, ekonominės žmogaus teisės, apie tai, kad neskursti arba nepatirti skurdo yra šiaip jau žmogaus teisė taip pat, apie tai, kad žmogaus teisė yra gauti kokybišką švietimą. Apie žmonių su negalia teisės ir taip toliau. Tai žmogaus teisės iš tikrųjų yra, na, platu
Bet Lietuvoje, žinoma, yra nu, tiesiog patogu kai kuriems politikams sukoncentruoti ir tada yra priešai, prieš kuriuos reikia kovoti. Ir nereikia tada reflektuoti ir galvoti, o tai pavyzdžiui, ką mes darom arba kaip mes priimam žmonės, kurie atvažiuoja į Lietuvą. Uh-huh. Čia nebe žmogus teisė, mes galime tiesiog mėtyti. Mes tai nežiūrėjom vieną filmą dokumentinį, bet aš ne apie jį, apie kitą filmą, kuris pastatytas anksčiau yra ir kuris režisieriaus Spielbergo vaina, mano mėgstamiausias kodėro aktorius ir kuris yra vienas Lincolnas ir nežinau, ar teko mažėti tą filmą. Ne, neteko. Kad yra viena scena, kaip priminėjo, kaip svarstama kongrese pataisa, kuri turėtų suteikti tas pačias teisės, bent jau pilietinės teisės, kaip juodaodžiams. Ir įskaitant ir balsavimo teisės, ir tada vienas pradeda iš kongresmeno, kuris šiaurės valstijų, tačiau demokratas, bet ir Clintono oponentas demokratų partijoje, ir jis pradeda rėkti, tai ką, netrukus mes duosime balsavimo teisę ir moterims, ir tarnams, ir nepaisant to, tai yra, tarsi jau atrodo juokinga, tai yra aberacija, kur tu žiūrėk, galvoja, kaip galėjo tais laikais mąstyti. Tai to netrodo, kad evoliucija, ko gero, sutvarko pati savaime visas teises, su sąlyga, aišku, kad kažkas jas kelia, kažkas aišina, bet vis dėlto vis tiek viskas susitvarko eventualiai. Nu, bet žiūrėk, Aidė, ar tu nemanai, kad žmonijos istorija yra šiaip jau labai didelių prieštarų? Tai yra. Tai nėra to lygio progresas, kartais būna įgriovimai dideli, kaip buvo, pavyzdžiui, nacių laikais, kaip buvo komunizmo laikais, bet jeigu tu žiūri vis tiek tai nuo pačių piramidžių laikų iki dabar, tai vis tiek viskas tarsi kilo į viršų. Nu, labai tolimai istoriškai žiūrint, turbūt. Taip. Turbūt. Mhm. Iš esmės sutikčiau, bet kodėl man ta evoliucijos idėja iki galo nesuper patinka, arba aš taip skeptiškai kartais ją žiūriu, nes iš esmės ar ne idėja apie žmogaus racionalumą, apie žmogaus teisės, apie visą tai, ką mes šiandien diskutuojam, yra apšvietos laikotarpio idėjos, ar ne? Taip, labai. Jo, iš esmės, iš esmės taip. Perdirbtos, bet tos pačios. Perdirbtos, bet tos pačios. Ir tada žiūrim, o tai iš kur perdirbtos, bet tos pačios atėjo nacių režimo idėjos, ne? Nu, iš romantizmo, kaip reakcijos į apšvietą, šiek tiek iš tos paties apšvietos racionalumo, kaip... Eugenika. Eugenika, jo. Ne, tai vat... Dėl to, kai aš galvoju apie evoliuciją arba galvoju apie judėjimą į priekį, tai tas visada turi kažkokiu ar ne ir sudėtingesnių pusių. Ir dėl to, nu va, ta idėja, kad evoliucija yra ir kad mes vis tiek kažkaip judėsim į priekį pasiduot, man atrodo labai pavojinga, nes ir dabar, nu, apsižvalgykime aplinkui. Prieš kokius ketverius ar ten trijus metus mes galvom, okei, judam į priekį, Lietuvoje mes jau čia kalbam ir netgi ten kokia nors Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, arba ne, koalicija esančių trijų pagrindinių partijų vadovės ir vadovas pritarė tos pačios lyties partnerystei. Nu, tai pasaka, Lietuva žengia didžiuliais progreso žingsniais į priekį. Bet vis dėlto, o ką mes šiandien turim? Mes to įstatymą neturime. Patį, kur buvome. Turim šitą, ne, diskusiją vyko. Šitą turime jau po antro svarstymo, kad tas pats įstatymas tarsi buvo po antro svarstymo praėjo. Seime tai lieka tarsi paskutinio balsavimo tik tai. Taip, tai mes šitą turim, aš nesakau, bet tiesiog ką turiu omeny, kad dalykai kartais atrodo labai gerai ir atrodo, kad mes juos galim tos klausimus spręs, bet su žingsniu į priekį visada yra ir tam tikras atoveiksmis, arba yra visuomenės grupės, kurios mobilizuojasi. Tai, kad kažkas dėl kažko yra įpriimami sprendimai. Kodėl mes kartais tie, kurie yra, sakysime, šitos idėjos šalininkai, kad reikia laiko sutvarkyti, mes per mažai eksploatuojame istorijas, kurios yra pagrįstų ir parodytų, kad tai yra aktualu jokių būdų, ne tik tai vienos lyties poroms, bet ir šiaip skirtingų lyčių poroms, kur būna problemas, sakysime, neištekėja, bet kartu gyvena, po to staiga vyras miršta, kadangi tai nebuvo performinta, žmona tarsi kartu gyvenusi partnerė praranda visas teisės į bet kokį bendrai užgyventą dalyką, nes dar vaikai padoda teismą ir žodžiu tragiška istorija, kuri jeigu tai būtų buvę sutvarkyta ir partnerystė buvo prilipinta, tai būtų tiesiog to dalyko neatsitiktų. Gal tokie dalykai, tokie pavyzdžiai labiau veiktų ir verstų žmonės tapatintis su situacijomis ir labiau suvokti, nes kai tu galvoji, ai, čia tik tai tos vienalytėms poroms, tai man tai neaktualu ir neįdomu, o kai tu parodom, kad čia ir tau taip gali nutikti, gal tada pradėti suvokti, kad vis dėlto panašumo tarp tų situacijų, kur tu gali atsidurti ir jie gali atsidurti, yra daug daugiau negu skirtumų.
Sutinku tik keli dalykai. Viena vertus, taip, tikrai ir heteroseksualios poros galėtų su šito klausimu tapatintis, bet problema, mano požiūrė, yra esminė, nes mes kažkada galvojom, kaip nu, pritrauk žmonės tiesiog heteroseksualios poros kalbėti apie tai ir kaip pritrauk žmonės šito klausimą. Problema yra tokia, kad, pavyzdžiui, nu, tas civilinės sąjungos įstatymas, kuris yra dabar, nu, jis iš esmės yra toks, nu, kaip aš sakau, plintusas. tai yra labai, labai siauros apimties įstatymas, kuris toms poroms beveik neaktualus. Tiesiog suteikiamų teisų apimties prasme, jis nelabai yra svarbus. Tuos klausimus daugelį atvejų galima įspręsti kitaip. Tai tada tos ir motivacijos nelabai yra žmonėms dalyvauti. Jeigu pavyzdžiui, būtų sprendžiami klausimai. Nu, vat, pasakysiu klasikinį pavyzdį, kada heteroseksualiom porom yra šitas klausimas aktualus. Tai yra, gyvena moteris vyras, moteris prižiūri vaikus, vyras sako, tu nedirbk, aš uždirbsiu, parneša pinigų, karts nuo karto moteris patiria smurtą ir po, sakykime, 10 metų nusprendžia, kad reikia išeiti ir uždaryti šitas duris. Tai kadangi neegzistuoja partnerystės joks institutas Lietuvoj, tada teismas atsisėda ir sako, atneškit čekiukus ir paskaičiuokime, išlaidos. Kas nupirko šaldytuvą, kas nupirko automobilį, vaikų kompiuterį, kas nupirko namą ir taip toliau. Ir tada staiga paaiškėja, kad ta moteris, kuri šiaip jau, nu vat, nemokamai dirbo, nes vaikų priežiūra yra vis dėlto darbas, pietus padaryti yra darbas ir rūpintis namais yra darbas, už tai čekio neišrašysi. Ir pinigų negalėsi parodyti. Ir va tose situacijose, ypač sakau, kai yra labai dažnai, jeigu žmonės nėra tokioje nu, disproporcijoje galios arba nėra tokioje pažeidžiamoje pozicijoje, tai tos klausimus pavyksta geriau išspręsti. Bet jeigu yra pažeidžiama pozicija, tai tada stipriai nukenčia. Beje, tas yra būdinga ir tos pačios lyties poroms. Neseniai teko susipažinti su tokiu atveju, kai po daugelių metų vyksta skirybos. Ir tada tikrai, literaliai, va, tiesiog reikia nešti čekiukus į teismą ir bandyti rodyti, kas čia ką atnešė, kas čia ką prisidėjo, jeigu yra ginčas ir jeigu yra nesutarimas. Kai tu pasakėjai apie skirybas, aš iš karto prisiminiau vieną iš stand-up komikų, kuris Jim Jefferies, kuris yra australų kilmės ir kalbėjo apie Australijos referendumą, kuris irgi turėjo teisinti vienos lyties santukas ir jo tėtis buvo ilgą prieš nusistatęs ir staiga pakeitė nuomonę, sako, aš balsuosiu už, kodėl tik tai mes turim būti nelaimingi. Heteroseksualus. Paradoksalus argumentas, tačiau jis gali irgi būti vienas iš tų, kuris galėtų veikti ir prasakyti, kad pavyzdžiui, mes visi turime būti lygus. O kitas klausimas, kodėl taip nutinka dažnai, kad žmonės, kurie iš vienos pusės labai garsiai pasakoja apie vienas teisės, pavyzdžiui, į savo kūno neliečiamumą, suprask, nuo eksperimentų, kas per eksperimentų vakcinų ar dar, nors kitais atvejais tiek pat radikaliai pasako prieš kitų teisės. Ar tai yra vis dėlto, kad mes ir toliau žiūrime į žmogus teisės be galo egoistiškai, tik tai rankydamės iš jų tai, kad, nu, a la carte principu, kas man patinka, aš pasiemu užuot pripažinęs, kad egzistuoja apskritai visas teisių meniu ir kuris yra universalus. Ir kaip tai išgydyti? Kiek yra tekę kalbėti su va, tavo minimo tipažo žmonėmis, tai labai dažnai tam turi įtakos religinės pažiūros. Tai yra na, kūno autonomija, neliečiamumas arba, pavyzdžiui, tam pasipriešinimasis kažkokiai visuotiniai vakcinacijai yra suprantama ar ne kaip pasikesinimas mano kūno autonomija. Iš esmės sprendimo galimybę spręsti už save. Bet tai, kas yra susijęs su nežinau, tos pačios lyties asmenų santykiais, abortai, čia irgi yra klausimas beje įdomus. Labai įdomus. Žiūrint Amerikos. Kas įdomu, kad žiūrint, kad Amerikoje jis ilgą laiką buvo visiškai neaktualus, kol staiga katalikų bažnyčia nepradėjo ten aktualizuoti ir tada protestantai iš jų pasiėmė šitą temą. Jo, ir čia iš tikrųjų dar yra įdomu. Nežinau, ar mes klystam dabar iš šitą kalbėjimą. Visuomet sugrįšim, jeigu ką. Visuomet sugrįšim čia. Ten dar įdomesnių irgi yra aspektų ir tai susiję su rasinė nelygybė ir na, su tokiais susiplakusiais klausimais. Bet galvojant apie tos žmonės ir, pavyzdžiui, galvojant apie tos žmonės Lietuvoje, tai iš tikrųjų yra tas paradoksas, kad vieno vertus žmonės sako, ar ne, mes... Čia yra mano teisės. Čia yra mano teisės. O čia jūs neturite teisų. Ir gana į dalykus žiūri, gana sakyčiau, libertariškai netgi. Taip. Bet vis dėlto mano teisė nutraukti neštumą. Jeigu man to reikėtų arba prireiktų, jie tokios teisės nepripažįsta. Bet, nu,
dažnai tiesiog veikia religija ir religinės pažiūros. Ir šitoj vietoje, ar ne, nu, vat, tas, kaip aš, kuo aš tikiu, arba tas, nu, toks labai klasikinis, arba toks, nežinau, man, mano nuomonė, nes ir to katalikizmo, pavyzdžiui, Lietuva yra labai visokio. Ir žmogus, jeigu man pasako, kad aš esu tikintis, arba aš esu katalikas, katalikė, tai Lietuva jau nebepibrėžia ir nebepasako, kad tu esi, sakym, Lietuvos viskupų konferencijos tipo katalikas. Taip yra tokių. Jo, bet yra tokių, kurie tiki reinkarnaciją, horoskopais ir blogos akies nužiūrėjimu, kas prieštarauja visam bažnyčios mokymui. Taip, bet, žinai, bet yra žmonių, kurie yra tikintis, ar ne, bet, bet jų supratimas apie tikėjimą yra pakankamai liberalus. Ir jie tikrai Lietuvoje jau yra susiformavusi tą grupę žmonių, ne, visai nemaža žmonių grupė, kurie nebijo pasakyti, kad jiems neokėti, ką sako Lietuvos viskupai. Jie juos kritikuoja. Jie kritikuoja už jų požiūrį į pavyzdžiui, na, vėl prie tos pačios lyties poras. Jie kritikuoja už tai, kaip jie dalyvauja politikoje, kad Lietuvos viskupai dažnai kišasi į politiką ir peržengia tas konstitucijų numatytas bažnyčios ir valstybės atskirimas. Čia baisi kita tema, kurią mes, nes aš čia šnekėti ir kalbėti apie skirtumą tarp tikėjimo, tarp religijos, kuris yra tarp taisyklių rinkinys, ir tikėjimas tai yra žmogus tiesiog noras patirti kažką kito negu žinojimas. Religija taisyklių rinkinys, o bažnyčia apskritai tai yra grinai žmonių organizacija, neturi nieko bendro nei su tikėjimu, nei su nieko, tiesiog organizacija. Bežia, korporatyvas. Taip, bet yra žmonių, kurie tiki institucinę bažnyčią, mano, kad institucija kaip tokia yra reikalinga. Tai, jo, viskas tvarkuoju. Bet labai kritiškai ją žiūri. Jo. Tai dėl to aš... Jo, čia dar vienas sluoksnis. Čia dar vienas sluoksnis. O dar vieną pasuksiu į kitą sluoksnį, kuris irgi yra labai paradoksalus, tačiau visas žmogaus teisės didžiaja prasme atsirado kaip noras nuo išlaisvinti individą. Išlaisvinti individas, kuris gali būti šiek tiek prispaustas šeimos, šiek tiek prispaustas bendruomenės, valstybės. Šiek tiek prispaustas tradicijų ar dar kas. Ir tada ir aš grįžtu, ateinam prie valstybės, ir ta valstybė yra tas, kuris išlaisvina jį ir saugo nuo paskinių simonijį. Tačiau to pačiu valstybė reikia suteikti daugiau galių, kad jį galėtų jį apginti, tą individą. Ir iš to atsiranda valstybės saugimas, kuris tarsi tam individui ir naudingas, bet kartu ir turi potencialų pavojų, kad valstybė įgyjo daugiau galių. Ir mes dabar turime tą diskusiją, kad jeigu valstybė pradeda daug kur kištis bandydama apsaugoti individus, jį to pačiu labai augina savo galės ir gali tiesiog pasinaudoti ją ne tam, kam buvo iš pradžių planuota. Tai tikrai taip, ir tada yra turbūt klausimas, arba du esminiai klausimai, tai yra pirma institucijų stiprumas, ir, o antras klausimas yra pilietinės visuomenės veikimas ir pilietinės visuomenės stiprumas, sakykime taip, arba gebėjimas pasipriešinti, arba gebėjimas kritiškai dalykus vertinti. Nes, nežinau, pavyzdžiui, per paskutiniuosius rinkimus visai kai kurios kelios, na, tokios radikalesnės partijos, bet vis dėlto tas klausimas, pavyzdžiui, apie lygių galimybių kontrolieriaus egzistavimo Lietuvos Respublikoje kilo. Ir aišku, tas klausimas kyla labiausiai per LGBT klausimus ir bandoma sukabinti, ar ne, ant tos institucijos ir būtinai privesti, kad va čia yra homo propagandos kažkokia institucija ir žodžiu, ją reikia uždaryti. Bet tokia institucija taip pat saugo ir žmonių su negalia teisės, ir žmonių, kurie yra gal kitos odos spalvos religijos, ir, nu, mes žinom visus tos pagrindus, ar ne, pavyzdžiui, žmonės, kurie yra vyresnio amžiaus. Ir, nu, tai va dabar iškyla tas klausimas, ar man gali ateiti kažkokia kontrolierius ir pasakyti, kokį žmogą aš turėčiau įdarbinti pas save. Vat man nepatinka vyresnio amžiaus žmonės. Nenoriu aš jų įdarbinti pas save. Tai čia, kad ateina ir kažkas tą vykdo priežiūrą, tai yra gerai ar blogai. Kai kurios įmonės, institucijos, tikrai verslai yra tokių, kurie, nu, atsako atsiknis, kad nu, mūsų palikėti mūsų ramybėje. Jo, mano užduotis yra generuoti pelną akcininkams. Būtent, arba man pačiam savo kišenį ir išlaikyti su žmonių susimokėti su mokesčiai. Nu, mokesčiai, aišku, dar atskiras dalykas. Vėlgi, nebūtinai visi labai nori mokėti juos. Tai taip, ir tai augina, tai reiškia, kad mūsų valstybė yra daug valstybės. Ir tas klausimas, nu, vat, kai man, pavyzdžiui, atrodo teisinga, kad yra užstojimas, ar ne, arba apginamas žmogus su negale ir kalbama, kad, pavyzdžiui, darbdavys turi pritaikyti darbo vietą žmogus su negale. Ir dažnai tie pritaikymai yra, tiesą pasakęs, labai nedideli ir minimalus, ir mes nekalbam apie didžiulės investicijas. Didžiulės investicijas, pastatų pertvarkymą ir taip toliau. Kartais užtenka, pavyzdžiui, dabar žinau atveju, kai vieniša motina, nu, iš esmės turi kaltis su savo darbdaviu, kuris šiaip yra valstybinė institucija, dėl to, kad būtų
jai suteiktas nuotolinis darbas. Nepaisant to, kad ji turi mažametį vaiką ir nu, šiaip jau šitais laikais atrodytų visiškai... Nu jo, nuotolinis darbas, tai atrodo nu, taip įprasta, kad ką padarė pandemija, tarp visko blogo, tai vienas geras dalykas, tai bent jau šitą davė galimybę. Nu tai va, tai ta mano mintis ir yra tokia, tai šitoje vietoje man atrodo, nu va, teigiama tokia institucijų veikla yra, bet kai kuriais atvejais man tas institucijos irgi visiškai nepatinka ir atrodo visiškai kvailus sprendimas daro. Nu, ir tada mes atsiduriam toje situacijoje, kur mums reikia priežiūros. Priežiūros ir kaip visuomet reikia ieškoti to balanso, kuris rasti visuomet yra žiauriai sudėtinga ir čia kodėl ar ta istorija tuo niekuomet nesibaigs, nes visuomet bus trūkumų, kurios galėsime tai taip pat klausimas, kai mes galguliai išspręsime šitą partnerystės instituto klausimą, jį tikrai išspręsime, kas bus kitas didelis dalykas. Žmogaus teisų prasme, kuris dar mūsuose dar nėra iki galo sutvarkytas. Nu, žiūrim, kada tą partnerystės klausimą spręsim, jeigu spręsim po 20 metus. Per ketverius metus. Jo. Turiu šiek tiek abejonį dėl šito. Nu, jo, aš visuomet esu optimistas. Aišku, aš optimistiškai irgi bandau žiūrėti, bet manau, kad mes, jeigu mes jį spręsim per artėjančius ketverius metus, mes jį spręsim taip, kad jį reikės dar tvarkyti toliau. Čia tik kaip ir sako tie visi gazinantis, čia tik pirmas žingsnis. Čia tik pirmas žingsnis. Mes atversime vartus į pražūtį. Taip, tai aš va dabar šitų klausiančių noriu paklausti. Tikrai, čia yra tikrai pirmas žingsnis, nes antras žingsnis yra antras klausimas, kuris natūraliai ateina. Tai yra tikrai vaikų klausimas. Ir norisi va tų žmonių paklausti, tai ką daryti su vaikais tos pačios lyties šeimose. Ar tai reiškia, kad dar 20 metų marinuosim šitą klausimą ir apsimesim, kad to nėra? Tai dėl to aš bijau, kad partnerystės klausimas bus išspręstas labai, jeigu jis bus išspręstas, tikrai bus išspręstas labai siaurai. Ir egzistuojančių problemų, egzistuojančių situacijų niekaip neišspręs ir mūsų laukia dar tikrai ilgas kelias. Jo, kurio gale įstatymas bandantis kažkaip apriešti pasaką apie joniuką ir gritutę, vaikai į mišką, pabarsta, mėmėta tą kelią ir po to galų galės sukūrena ragana. Ačiū, Jūratė, kalbėjome su Jūratė Juškaitė, Lietuvos žmogaus teisų centro vadovė. Ir baigdamas, aš noriu rekomenduoti vieną knygą, kuri yra iš panašios, bet čia tiek tokios operos, tai yra amerikiečių rašytojas Timothy Ferris ir jis parašęs knygą yra Science of Liberty, kurioje nagrinėja sąsają tarp žmogaus teisių ir žmogaus ekonominės sėkmės, aiškindamas, kad pasitikėjimas, aš jokiu būdu niekuomet nesakysiu gyvenime tikėjimas mokslo, negalima tikėti mokslo. Tikėti galima dalykais, kurių negali įrodyti, negali žinoti, jais tiki. Mokslo galima pasitikėti tol, kol jis argumentuoja tai, ką jis rodo. Žodžiu, jis argumentuoja, kad tiek žmogaus teisės, tiek pasitikėjimas mokslui ir noras išsiaiškinti reiškinių priežastis ir atsiradę iš vieno ir to paties šaltinio. Ir tai įrodinėja pasildomas negi tokius pavyzdžius, kaip sakykime, nacių Vokietija arba Sovietų Sąjungo, kurie mums tarsi netrodo technologiškai nepažengė, tačiau jis puikiai argumentuoja, sakydamas, nacijai vienu metu pavadino atomo skilimo teoriją žydišką fiziką ir tiesiog net nebandė kurti atominės bombas ir dėl to labai atsiliko nuo amerikiečių. Lygiai taip pat sovietai, vadindami genetiką buržuazinių išmeslų ir visiškai nepasikėdami kibernetiką, irgi labai atitolo nuo amerikiečių diktuotės ir apskritai pažangos varžybose. Klausimas, ką tik Timothy Ferris pasakytų apie dabartinę Kiniją, kurio tarsi pasitikėjimas mokslu yra labai didžiulis, investuota labai daug, bet ir tai eina visiškai nepriklausomai nuo tikėjimo žmogaus teisėmis, kurio Kinijoje visiškai nėra. Kadangi knyga parašyta 2010 metais, tai kodėl iki pat paskutiniųjų Kinijos šuolių kibertechnologijose, dirbtinė intelekto ir kitose sritise, čia galbūt jis ir neturi. Bet šiaip tema įdomi ir ji labai primena ta Nobelio premija už pasiekimus ekonomikoje, kurią šiais metais gavo Johnsonas, Darrenas Acemoglu ir dar vienas mokslininkas, kurie nagrinėjo, kodėl nacijoms nepasiseka. Ir ten rado ryšį tarp ekonominio pasiekimų ir institucijų tvarumo ir teisės viršinybės, kurie, man atrodo, institucijos, žmogaus teisės ir teisės viršinybė yra labai tarpusavę susijęs. Be kokiu atveju, labai rekomenduoju Timothy Morris knyga, kuri vadinasi The Science of Liberty. Šios knygos rekomendacija su jumis ir atsisveikinu, baigiame šios savaitės daiktinius įrodymus. Priminsiu, kad mūsų galima klausytis kiekvieną ketvirtadienį 12.12 LRT radio eteryje. Na, o jeigu tai būtų jau atstrigę, kad jūs esate pakliuvęs į didžiulę dilemą, kokiosgi kitos žmogaus teisės bus aktualios jums po to, kai mes išspręsime partnerystės institutą, tai tada palaukite
užsirašyti savo mintis, pasidaryti kažkokią išvadą ir tada jau išstraukite mūsų šitą laidos epizodą ir pasiklausyti jums to tokiu metu LRT radiotekoje. Ačiū ir iki.